Sveiki visi! Šiandien su jumis sveikinasi aš Džibek. Na, kaip matote, kuriu savo trečią epizodą. Ir jau šį epizodą esu suplanavęs. Ką per šį epizodą aš veiksiu? Per šį epizodą aš eisiu ieškosiu naujos vietos namui. Čia labai tikrai iron iškalo. Pasiėmiau iš čia to pačius svarbiausius itemus. Gerai. Lepkim. Kaip matot, naujas toks darbekas. Kas dar? Man atrodo, nieko nepasikeičiau. Kaip matot, pradėjau Skyblock video filmuoti. Skyblock aš dabar jau kuriu. Ir kaip gerai, kad radau avių. Dabar pasidarysiu lovą galėsiu. Jau viena lova išeina. Ne. Jo, jinai išeina dar, jeigu didelių nesaučia, jau išeitų. Kol kas tik viena išeina, bet nesvarbu. Svarbu, kad galima bus miegoti. Ieškom vietos. Vis dar. Na čia taip tokia salytė. Medžių yra matau, taip, kalnai, medžių labai daug, ten medžių yra daug, ir čia netoli tie medžiai, tai mes galėtume nueiti. Ir ką aš dabar dar padarysiu, ką nors tą medžią, tai jeigu šiaip turiu daug, bet nežinau. Kažkodėl aš jau žinau turbūt, kur apsigyvensiu. Kaip matot, va čia aš ant šito viršų matot šitą. Aš duodą uždengsiu. Kaip matot, lentos tikrai gan tikroviškai atrodo. Va, mano namas stoja štai čia. Ir aš dabar pasidarysiu, čia bus ir grindys, ir pamatai, panašiai. Viskas čia. Jau filmuoju dar tik 3 minutės, labai mažai. Jau ir pradedam namą statyti. Per 3 minutės rado vietą, tai labai gerai. Ir man, pavyzdžiui, kuo daugiau galėsiu filmuoti, namas bus jau kitame epizode. Šitas epizodas vadinsis turbūt radom vietą namui ar kažkas panašaus. Arba tiesiog pavadinsiu naujas namas. Kažką va tokio. Man čia labai šitas teksturpekas toksai fainas. Teksturpeko pavadinimą įmesiu į descriptioną. Didelio labai namą nedarau jau tokio, nes mums labai didelio ir nereikia. Tai ką, pasiėmam medį ir galim jau kibti į darbus. Labai iš didelio namo nestatau, bet vis tiek reikia biškį tokio didesnio. Kaip matyt, nežinau, parašykite komentaruose, ar jums patinka mano naujasis intro, o jeigu nepatinka, bus galbūt netgi naujas. Tai parašykit komentaruose, ar jums patinka tas intro. Ir tada
bus viskas gerai. Va. Valia. Čia kažkoksai į laivą labai panašus. Ne, čia kažkaip ne taip atrodo kažkokia dėžė. Nu patys matote, kai dėžė atrodo. Sakau, nemeluoju, atrodo kaip dėžė rimtai. Taip. Na, štai. Ir štai tai. Čia kažką panašaus, tokia namą statom. Nu ką. Ir į descriptioną įdėsiu vieną kanalą. To kanalo prašau jį subscribinti ir panašiai, bet taip pat prašau ir mano kanalą subscribinti, laikinti ir spauskit share, like, subscribe. Man labai kiekvienas jūsų laikas man labai vertingas. Tai vat. Kiekvienas laikas man vertingas. Labai. Man kuo daugiau laikų, tuo geriau. Taip. Lentas labai tikroviškai atrodo. Ir labai gražiai. Nežinau, gal reikėtų įsirašyti tokį dalyką kaip minimap. Nes jeigu nuklyščiau, tai nelabai gerai būtų. Ar ne? Atsiprašau, aš dabar padarau truputėlę pauzę. Arba ne, nereikia. Nu, aš taip žinau. Gal padarysiu pauzę, bet nereikėjo. Nu ką. Ir atsiprašau, padarau truputėlę pauzę. Na ką, aš grįžau ir galima toliau tęsti video. Atsiprašau, aš gal padarysiu trumpą pauzę. Na ką, grįžau. Štai ir tas video. Reikia biškį 3-5 torčius, kadangi bent 5, tai aš apsišviečiu biškį. Ir atsiprašau, vėl turiu padaryti trumpą pauzę. Na ką, vėl grįžau. Aha. Kaip matot, labai viskas atrodo tikroviškai. Daug kas tiksliau tikroviškai. Ne viskas, bet daug kas atrodo tikrai tikroviškai. Oi, galėsim dėti jau grindis. Na ką, jau galime dėti grindis. Na ir ką, jeigu jums patiko, spauskit like, jeigu nepatiko, spauskit like vis tiek, bent man iš to nauda. Ir spauskit share, spauskit subscribe ir dalinkite šio video su kitais. Ir ačiū, kad žiūrėjote ir sudie.